Sveikinuosi šiandieną iš savo vonios. Situacija tokia. Nebėga vanduo kriaukliai. Paprileisiu vandens arba sumažinsiu srovę. Ir vanduo stovi. Žiūrėkit, kaip lietai subėga. Aš jokių kurmių nevartoju, jokios chemijos nepilu. Aš tiesiog išvalau sifoną. Kaip išvalyti sifoną, kriauklės, pakankamai nesudėtingas darbas, to jau jums viską parodysiu. Pirmiausia, išmontuosiu kriauklės stalčius, pas jūs gali būti ne stalčio durelės, aš tiesiog va čia atidarysiu ir išmontuosiu. Čia apačioj pasispaudžiu tokie fiksatoriai, bet ne pas visus turbūt tokie bus fiksatoriai. Tuo ir rasiu kitą fiksatorių. O, atsidarė. Ir stalčius turi išsikelti. Na va, vieną stalčių išgabensiu, išgabensiu antrą ir paskui parodysiu, ką darysiu toliau. Nu va, prisikasėm iki sifono, pasiruoškime bliūdą. Ką mes čia turim? Gal užsuksiu vandenį. O štai, kraniukus užsuku šalto ir karšto vandens, kad netyčia neatsukčiau. Taip, sifonas ardosi. Čia yra toks žiedelis, jį galima atsukti. Aš jums pasakysiu, kad čia bus gyvatynas. Nes namie yra pas mane dailiosios lyties atstovės, ilga plaukės, tai virš kriauklės, prausiantis, valantis dantis, tie plaukai kažkokiu tai būdu sugeba patekti. Ir čia yra šiaip pravalos sifonas, štai šitoj vietoj, apatinė dalis. Galim ją atsukti pažiūrėti ir vanduo išbėgs. Tik nepamės tarpinių reikia. Va, matot? Va. Nu, iš pirmo žvilgsnio yra ten jau negražių dalykų. Kol kas dedam detalės į kriauklę. Taip. Skudurą reikės užkimšti kanalizaciją, nes jinai gali smirdėti. Va. Čia atrodo irgi atsukau. Taip, žiūrim, kas čia dar. Aha, nuimam dar ir čia viršų yra atsargi. Nuimsiu vamzdelį, kuris atsakingas už pravalą. O ne pravalą, o per kriauklės, jeigu pribėga į kriauklę vandens, kad neperbėgtų vanduo. Va, ir visą sifoną pabiškį išimu. Štai, žiūrim. Oi, ten kas gyvena. Fu. Kokie negeriai dalykai. Išardykim sifoną. O jis čia, jeigu įsiardo, o čia jis nelabai įsiardo. Didžiausia va šlikštinė, tai va čia. Štai šitoje vietoje. Nu ką, jis turbūt išvalysiu sifoną. Kiek jis įsiardo. Nežinau. Matau va plaukai, teleskuoja. Ai, tas sifonas nelabai čia įsiardo. Nu tuoj išardysiu, išplausiu ir jums parodysiu. Čia šitas kaškės nešvarės, nėra ką čia rodyti jums. Negražu ir taip. Aha, šitas vamzdis praktiškai švarus. Vienu žodžiu, einu plauti sifoną. Gal dar išimsiu šitą va, išvaryti. Matot, kiek plaukų yra. Va. Negražu. Va. Ir užsuksiu turbūt tą vamzdį užkimšiu. Atnešiu kaištį arba skudurų. Nu, nusprendžiu, kad reikia man visgi atsukti, viską išvalyti. Čia minusinė atsuktuva. Kaip čia aš nepataiko, va. Įsistato varžtas ir atsisuka. Apačioj palaikau su ranka. Išvalysiu pilnai kriauklę. Oi. Tarp kitko būna ir šešiakampiai. Šitie varžtai būna gamintojai, dar specialų raktą duoda. Tai jau čia, kai montuosit simfonus arba turėsit kriauklės, neišmeskit. Va. Nieko čia sudėtingo, tiesiog va, atsuku ir pažiūrėsiu, kas atvyksta vidui. O ten turbūt nieko gero. Kažko užsikirto varžtas nebeatsisuka. O kaip taip gali būti? Oho, kas čia atsitiko?
Nesupratau. Kodėl nebeatsisuka? Ar ten veržlė yra kažkokie tai? Aha. Kažkas ten surudijo. Kažkas sugriuvo. Ojojoj. Kokie negeri dalykai čia man dedasi. Nereikės ir vėl keisti fonų. Gal ne. Tuo aš žiūriu, kas čia yra. Aha. Varžtas, kodėl jis neįsisuka. Dar kartą bandau. Žiūrėkit, susidūrė su problema. Tas varžtas neįsisuka. Aš tikiuosi, kad jums tokios nesąmonės nebus kaip man. Tai aš dabar neturiu kitos išeities. Varžtą kažkur teks ieškoti. Tikiuosi, netekis visas sifono galvos keisti. Imu pjūkliuką. Ir jaunu varžtą. Reikės ieškoti daugiau. O jūs tikėkitės, kad jums tokios nesąmonės neatsitiks. Nu šakės. Nu ką, pjaunu. Išjungiu kamerą ir toliau savo džirinu. Žiūrėkit, džirinau. Negalėjau niekaip nupjauti. Pasižiūrėjau tas geležtė metalo atšipusi. Radau namie atsargose naują. 10-15 sekundžių ir nupjojau. Tarp kitko, kas žinot, kaip turi stovėti geležtės? Nes man atrodo, jie turi kampą dantukai. Turi ar kai traukia į save pjauti, ar kai stumi nuo savęs. Pagal mane, kai traukia į save turi būti. Nebeatsimenu. Parašykit komentaruose, kas žinot. Aš nežinau. Nu va, dabar pamėginsim tarpinės įsaugoti. Ir tą varžtą gal pavyks man įsukti. Bet tam turbūt reikalų į varžtas su purvais. Reikia eiti matyti į dirbtuvės ir paimti su replėm, pamėginti išimti. O iš viršaus išimam va štai šitą grožį, purvą. Matot kokios rankos? Makakų kiek. Einam viską išvalysim, išplausim ir aš paieškosiu naujo varžto. Va, tas varžtas. Tegul būnam pavyzdys man. Eina šitą visą kaką išplauti. Nu, atsinešiau iš dirbtuvės savo visokių varžtų. Tuoj. Paieškosim. Gal kanas panašaus. O. Matau, kad čia varžtai netgi tinka nuo senų baldų. Nesakysiu kokių. Jo. Žiūrim. Tinka. Bet čia reikia pilno sriegio. Tai tada paieškokim pilno sriegio. Vat neišmeti žmogus. Atrodo, metalo laužą renkėsim. Čia tai netiks. Bet paskui, o, žiūrėkit. Pilno sriegio kryžminis. O paskui nežinai, kada tau ko gali prireikti. Kaip vaikų. Sukasi. Nu ką, einam matuoti varžtus. Randam. Reikia tai surasti pošaibę. Poveržlį, atsiprašau. O, tinka naujas varžtas. Nu, dabar surinksime viską. Kryžminį atsuktuvą atsinešiau. O, dar vienas meistras atėjo. Leksa, eik tu namo. Į lauką eik. Laukė kaip tikslinga. Taip, varžtas, tarpinė, nepamiršom įdėti. Dedam į vidurį. Išcentruojam gražiai viską, neskubam. Šitą tarpinę pačioj dedasi. Štai taip. Tarp kitko, ką aš jau jums rodau. Mano YouTube kanale, kaip pakeisti sifoną, atrodo, vaizdo įrašas yra. Čia dabar viskas pasikartos. Tai aš nemanau, kad yra tikslas rodyti šitą pakartotinį vaizdą. Vat. Kaip surinkti sifoną. Mes jau pilnai išplovėm, išvalėm. Čia jau toliau viskas paprasta. Tiesiog kelios minutės ir surinksiu šį. Tiesiog viskas gražiai reikia išstatyti per centrą. Čia per centrą. Va. Ir su atsuktuvu sukti. Tai aš turbūt kamerą išjungiu. Jau parodysiu galutinį rezultatą. Stipriai nereikia viršti proto ribose. Čia spaudimo nėra. Kad kriauklės nesulaužyti. Viskas išstačiau. Surinkusi foną ir įjungsiu tuomet kamerą.
Patestuosim, kaip testuojama. Uždarysiu kriauklę, čia netoksai truputėlį. Oi, pradėsiu čia. Reikia pripilti tiesiog kriauklę. Po daugiau vandens. Bent jau pusę kriauklės. Tegul pribėga. Šaltą reikia leisti, pigesnis, ne? Vandenį padėsiu. Padidinsiu šiurkštę. Ai, taškosi. Žiūrim, ar subėga greitai. Apačiui galim pažiūrėti, ar niekur nevarva. Nu, aš taip plika akim nieko nematau. Žiūrėkit, kriauklė subėgo. Nu ir paskutinis testas. Plaunam rankas. Tu, jeigu pamenat, prieš tai kriauklė užsipildydavo. Viskas. Sifonas pilnai išvalytas. Ačiū, kad žiūrėjote. Spauskite laikus, komentuokite. Dalinkite su draugais. Laukit naujų vaizdo įrašų. Iki.